Sveiki visi, pamėginsim kiemę esantį šulinuką pravalyti, pažiūrėti, kas jame yra, tai naudosiu, koks man atrodo, Dniepra, dvi pusės, šeši šimtinis, tai reikia persukti, tai žiški jį, oho, spaustus biški, kad čia tokį paimti. Raštą. Oho. Kaip jį man dabar čia? Kom jį man čia atsukti? O. Štai. Atsukimės jį. Ir persuksim biški kitaip. Nes šulinį geriau patartina mėtyti plokštumą, o ne stačiai. Opa. Nu, gerai, persuksiu aš jį, tada pamėginsim susuktis jau, viskas susukau. Viso, dabar pamėginsim štai šitą šulinuką patikrinti. Įdomu jame ten, kas nors yra ar nėra, jei bus radinių. Parodysiu. Na ką, apvaliau šulinį, užėmė tai gal 15 minučių, gal 10. Tu pasakoji štai, ką ištraukiau iš jo. Nieko gundro, bet dabar žinosiu, kad mano šulinys švarus. Čia, manau, yra buvo prie kibiro prikabintas svoris. Labai įdomus toks čia sovietinis svarelis. Ir aišku, grandinėlės nuo siurblio vaikiklių, čia jau mano vaikų ir mano Marina. Čia yra siurblio pavadinimas. Tai va, statykite laikus ir iki kitų susitikimų.